Vasarį kai kas spėjo taurę susigražinti, kai kas pailsėti, o kai kas ir smagiai padominuoti ar rinktinėje debiutuoti. Kai Laurynas Birutis grįžo į aikštelę ir prisijungė prie Prienų ekipos, buvo bejojančių, ar tai tas pats žaidėjas, prieš porą sezonų tapęs naudingiausiųjų Betsafe LKL. Tėvynėje ilgai gyventi abejonėse Laurynas neleido. Vasarį jam nebuvo gaila ne tik čekų, bet ir pavyzdžiui Klaipėdos Neptūno. Jau pirmąją mėnesio dieną Laurynas Birutis surinko 36 naudingumo balus. Tai geriausias jo rezultatas šiame sezone. Būta vasarį ir pergalės prieš Šiaulius. Varnas Dušiais per pusę kėlina, jau prarado 5 kamuolius, o čia Laurynas Birutis. Ir čia taip pat didelį ūgio persvarą, 2 metrai 13 cm. Laurynas Birutis ir visiškai nesustabdomas. Papildomo elemento puolime Šiaulių komandai čia Birutis ramiai krauna kamuolį iš viršaus. O čia dar kartelį transliacijos režisierius rodo Lauryno Biručio dėjimą iš viršaus. O vidutiniškai vasarį būta 31 naudingumo balo, 21,5 taško, 5,5 atkovotų kamuolių, 17 iš 22 dvitaškių, kuriuos Laurynas Birutis realizavo 77% taiklumų. Tai praleistas mėnuo prie nuo aukštaugio leidžia tapti naudingiausiųjų vasario Betsafe LKL žaidėjų.